balta, esu įmonės vadovė, labai gera auditorija ir labai gera erdvė. Labai daug ir įvairių lektorių, tai ta informacija yra labai naudinga pateikiama. Tai aš manau, kad daugiau tokių renginių ir viskas tik tai bus į naudą tiems, kurie ateis ir dalyvaus. Mano Andrijaus Kaidė, viena iš Interaktio įkūrėjų. Tai Interaktio tai yra toks startupas, kuris pilnai pakeičia vertimo įrangą konferencijose. Iš tikrųjų, niekada nemaniau, kad tiek daug moterų domisi šitą temą ir kad tiek daug jų susirinks. Tai, man atrodo, neįtikėtina ir labai gerai tai, ką jūs čia darot. Justinas paminėjo, kad sako, taip kaip startupų bendruomenės renkasi mano pasaulio bendruomenės, taip, lygiai taip pat ir pardavėjų bendruomenės turėtų dalintis tomis patirtimis, bendrauti, kalbėti ir diskutuoti ir pažinoti vieni kitus. Tai turbūt palinkėčiau savo draugui grįžus pasakyti bent tris dalykus, ką iš tikrųjų išsinešu, nes tokiu atveju daug daugiau informacijos išlieka. O informacijos čia atrodo, kad yra labai neblogos. Ir esu TMD Partners konsultantė. Ypač šiandieninė tema, tai man kažkokia atgaiva, kad pagaliau moteris yra atskirai ir gali atskirai jom aktualiom temom kalbėti. Apie jūsų bendrą iniciatyvą, aš sakyčiau, šaunuoliai, teisingų kelių eina, tą ir darykit. Palinkėsiu, kad tas kelias, kuriuo einat, kad jisai, matyt, kiek įmanoma būtų įdomesnis, ne tik, kad lengvas, bet įdomus. Ir ką aš žinau, aš linkiu jums tų milijoninių auditorijų, tai kad ne tik Lietuvoje, bet plėskitės kitur.